Penktoje vietoje skraido Darišas Lavrinovičius. Skrisim, žinau, kad galim, surasim kelią, o visa kita tik detalės. Ir dėl savo žiūrovų. Darišas Lavrinovičius deda kamuolį iš viršaus. Ir štai toksai jo kaip parasparnio skrydis atgal į gynybą. Ketvirtoje vietoje linksminasi Kėdainių Nevėžis. Tadas Edekerskis perdaimų supjausto Pasvalio gynybą smulkiomis riekutėmis, o Vaidotas Volkus užjuda kaip senais gerais laikais. O, o, Vaidotas Volkus, koks jo prisikelimas, koks dėjimas iš viršaus, fantastiška ataka. Penketuko centre įsirėmino žalgirietis Brendonas Deivisas. Piktas amerikiečio dėjimas kiek praskaidrino niūrų kauniečių vakarėlį Šiauliuose. Ir Deiviso galingas dėjimas kyla iš savų vietų, kai kurie Šiaulių arenoje esantys ir galiai. Toks dėjimas turėjo patikti. Na ir vietiniams gerbėjams dar sykį epizodo pakartojimas Brendonas Deivisas. Rungtynėse su Utenos Juventus tiesiog užsiliepsnojo Edgaras Želionis. Dvi atakos iš eilės, du dėjimai per žmonės. Pradžioje rimtai kliuvo Maksimui Kornijenkai, o Simas Buterlevičius dalį kailio spėjo išnešti. Ilgą laiką. Ojojo, Edgaras Želionis. Bomba. Gražiausias ir svarbiausias savaitės epizodas. Donatas Sabeckis ir Laurynas Birutis daro tą patį, ką jau daugybę kartų šį sezoną. Bet šį kartai lemiami taškai į Kauno Žalgirio krepšį. Koks derinys žemė, oras ir čia koks perdaimas. Donatas Sabeckis pakabina kamuolį ore Laurynui Biručiui ir čia minutės pertraukė. Štai čia perdavimas, nors pats Sabeckis galėjo veržtis iki galo, bet tik geresnis sprendimas buvo aišku atiduoti kamuolį Biručiui. Visą sezoną gražiausi epizodai LKL Instagrame.